Mums valdiška propaganda čia ilgai pasakojo, kad va, Europos parlamentas ratifikavo Stambulo konvenciją ir, ir taip toliau ir panašiai, bet kaip visada iki galo tiesos mums nepasakė valdžia. Iš tikrųjų tai kaip ten sako, velnės detalėse slypi, ar tai, tai, kas parašyta mažosiom raidelėm, tai dažniausiai niekas neskaito. O, o ten parašyta taip, jog Europos parlamento nariai pritarė ES prisijungimui prie Stambulo konvencijos, kiek tai yra susijęs su prieglopščiu ir teisminiu bendradarbiajimu baudžiamosiose bylose bei su ES institucijų ir viešo administravimo įsipareigojimais. Taškas. Tai yra, niekas nekalba apie tas visas ten kiek 57 lytis ar kiek ten prisijungta tik tai prie kelių punktų. Tai va, aš daivos noriu iškart paklausti, man apskritai ta Stambulo konvencija toks, toks keistas, mystinis kažkoks dokumentas, kurio aš niekaip negaliu suvokti. Ką mes iš vis reikalingas, jeigu egzistuoja kiekvienoje šalybą užėmėjai kodeksai, kur uždrausta mušt moteris, uždrausta tenais smurtaut, tai, tai kaip jinai gali apsaugot nuo smurto? Man. Na, pirmiausia, man keiščiausia ir jokingiausia, kad pas Stambulas neratifikavo tos konvencijos. Ką, ir, o, o šis klausimas, aišku, susijęs su biurokratiniu aparatu, aš taip įsivaizduoju, kad Europa, kuri puikiai Europos Sąjungai, vairias šalis, kurios tikrai neblogai po karo gyveno ir mes prisijungėm labai sėkmingai prie šito bloko, tiesiog, matot, ne, nekylantom grėsmėm, Nu, išskyrus dabar, tarkim, tą karą su Ukraina, jau kada Europoje išjudino ir šiek tiek sutrikdė tą, tą tokią gerovę augen, augančią ir, ir tokį, na, nežinau, patogų gyvenimą. Tai ta biurokratija, jinai turi kažkaip tai besiplečianti iš to gero gyvenimo, kaip čia pasakiau, tu pinigų yra visą laiką, yra pinigai duodami ir toksai statomas buvo modelis, kada... Na, reikia įrodyti, kad tu esi tiesiog reikalingas ir naudingas. Mhm. Ir aš manau, kad daug tokių dokumentų, nekonkrečiai apie šį, bet aš manau čia irgi į tą patį, kurie tarsi ar dubliuoja, ar papildo, ar kažkokius nereikšmingus papildimus įneša, jie iš principo yra, nu, tokie savitiksliai, galbūt visiškai ir nelabai reikalingi yra. Mhm. Ir, o kitas klausimas yra, kodėl, tarkim, irgi... Ir dėm akcentuojamos kažkokios tos naujovės ar papildimai, kurie taip pat yra baudžiamajam kodeksė. Čia jau atskiras klausimas galbūt būtų jau ne tiek tokio apsisukimo tuščių klausimas, bet, na, nu, jau ideologinis klausimas, tai čia ir imtesnis klausimas. Ideologinis. Tai aš, pavyzdžiui, nelabai suprantu, nu, at, aš nematau prasmės, kad, kad ta konvencija būtų kažkaip ratifikuojama ir juolab, kad, na, nu, bet mane gali apkaltinti, tai ką, tu pasisakai už smurtą prieš moteris? Nu, ne, nu, aš, nu, aš nepasisakau už smurtą, aš ir nesirašiau prieš kažką smurtauti, bet, bet puikiausiai iki šiol nesmurtavau ir betos konvencijos. Na taip, be abejo, aš tai taip irgi galvoju, kad praktiškai yra labai sunkiai gyvendinamas dalykas ir nelabai ne didelis būna pagerėjimas, sakykime, tais atvejais, mm. kada yra papildomas griežtos priemonės, tai irgi yra. Nu, Tokia praktika. Pati konvencija sugriežtinti iš principo nieko negalima. Kita vertus, čia... papildomi šitie įstatymai, jie apkrauna, apsunkina netgi tų pačių tyriejų, sakykime, darbą, aš manyčiau. Mm. Tai čia, dar su dviem galai, čia galima įvairiai žiūrėti tuos klausimus. Jonai, ką pats manai apie Stambulo konvencijos poreikį Lietuvoje? Aš manau, kad velnė slypinė detalės. Velnės... Ka, Kamina iš vis reikalinga, kas ją stumia ir dėl jo, ko? Tai... Tai kur velnis lypi, pažiūrėkime, velnis lypi ne detalės. Pirmą velnis lypi žmogus sieloje, o tada jis atsiranda detalės, atsiranda prierašos, atsiranda pakištukuose po ES ar aukštesniaisiaisiaisiais aktais. Galima pavyzdžių visokių pasakyti. Kažkoks sejame buvo posėdis komiteto buvo svarstomas lietuviškų dokumentų, ten susijusių su, žiniasklaido, su žiniasklaidos, kaip vertinančių komisijų formavimų etikos komisijom, ombudsmenai. Ir ten dalyvavo Monika Garbačiauskaitė, tai, reiškia Delfinį redaktorė. Ir jie svarstė, sakė, čia nieko nereikia skaityti tų dokumentų, ten viskas parašyta, čia tik pridedinam prie Europos teisės aktų. Ir kažko Monika labai ten sėdėjo jaudinant. Aš jau žiūrėjau tiesioginę translaciją. Pasirodo, ten pakeistas buvo dokumentas, jo KLRT turi teisę, reiškia, turėti nepaklusį žurnalistų visoms etikos, reiškia, tom tarnybom, kokios ten dabar yra sukurtos, o samdyti savo ombudsmeną, kuris spręs, reiškia, jų reikalus. Nu, už pinigų samdo ir jis pats juos tikvi. Tai tas pakeistas ir tik vienas Petras Gražuulis. Šitą, sako, ką čia pradėjo knystis prie to. Tai komiteto nariai. Nesimenu, gal tai švietimo mokslo ar kultūros komitetas buvo, galbūt kultūros, nes televizija. Ir tada sako, klausyk, Petri, mes tavėt jungsim, tu trukdai. Ir, bet ačiū Dievui, kažkas pastebėjo ir nepavyko po visais tai teisės aktais ir šitos pataisos prakišti. Tai noriu pasakyti, kad ES teisės aktai ir tos visos konvencijos, kurias yra anksčiau, nors juose kai ko, kaip sako, neteigiama arba yra pertekliniai kai kurie teiginiai, bet žmonės jomis rodydamiesi pirštu, bando prakišti savo interesus. Velnias lypi žmoguje, jam rūpi jo kažkokie velniščiui reikalai ir tą klausimą pakišia po to, nu, nemėšlu, po to krūva lapų, reiškia, ir sako, va čia nežiūrėkite, tenai, va čia viskas aišku, čia tik suderinami. Nes Europos teisės aktai yra aukštesni, mes privalom suderinti. O kad tenai įkišti pakištukai interesų grupių, kurios sieja visai kitų tikslų negu apsa, moterų apsauga, na tai pažiūrėkim filmą apie indėnus. Filmas vadinasi Tai mano žemė. Animacinis filmas. Rodo, kaip ateina užkariautojai į indėnų žemės ir bando apsimesti tais, kad jie ten negali Europoje gyventi, jie nori irgi vietos daug, leiskite ir mus. Sako, ne, čia mūsų žemė. Tada kišo vaikus ir sako, jūs ką prieš vaikus, va, čia tie vaikai čia nori gyventi. Indėnai pasakė, ne, ne, mes ne prieš vaikus prašom. Na, nu, tai. Nu, tai moteris attišo tav, aišku, kas čia prieš moteris, va, kas čia prieš Daivą, prieš jos apsaugą niekas ir turim pasirašyti, ne, neturim pasirašyti, nes vėl neslypi ne detalės, vėl neslypi žmogaus sieloje ir jeigu jo atitės laksų ir laukia įsgreičiau, kad ta konvencija būtų patvirtinta, dar klausimas, ar jam rūpi moteris, va, ar kažkas kita. Tai va šitą reikia patikrinti, nežinau ko, ryšartai, melų detalės. O tie kažkas kita, tai mums jų pavadinimą uždrausta šnekėti čia. E, tai Tai nešnekam visiems aišku, ką turi mumenyje. <laughs>